Panevėžyje Vilhelmo Varekojo sporto komplekse vyko stalo teniso 95-mečiui skirtas renginys Dvigramio kamuoliuko istorija. Istorija yra svarbi ir svari, todėl šiandien stalo teniso salėje, stalo teniso 95-mečio proga vyko renginys Dvigramio kamuoliuko istorija. Ši salė, stalo teniso salė, nematė tiek legendų, kiek matė šiandien. Atvažiavo 1959 metų, pradėjęs sporto karjerą, stalo teniso karjerą, profesorius Stanikūnas, atvažiavo uteniškiai, vilniečiai, kauniečiai, atvyko teisėjai, broliai Franskaičiai, kurie atvežė unikalią, retą parodą, matėme filmą apie jų veiklą, apie jų darbą. Taip pat mūsų salė nematė tiek pasakojimų, tiek minčių, kiek šio renginio, šio 95-mečio proga. Tai turiu didelį tarti nuo širdų ačiū senjorams, kurie negailėdami jėgų atėjo čia, kurie dar žaidžia stalo tenisą, propaguoja stalo tenisą. Tai džiaugiamės šio renginiu ir žmonėmis, kurių prisiminimą pagerbėm tylos minute ir nunešdami puokštę ant Varekojo kapavietės. Pranešimus skaitė bei prisiminimais apie vieną garsiausių Lietuvos stalo tenisininkų Vilhelmą Varekojį pasidalino broliai teniso entuziastai bei teisėjai Romualdas ir Vincas Franskaičiai. Didžiulė laimė, kad teko gyvenime bendrauti su tokiu žmogumi, kuris buvo tiesiog šiltas žmogus, nuoširdus. Laukiam labai daug gražių patarimų, kadangi mes gyvenome Joniškį ir neturėjom trenerių, tai jis būdavo mums toks netatinis, kai atvažiuodom į varžybas į Panevėžį, mums padėdavo, patardavo, ką mes netaip darom ir panašiai. Jis padovanojo daug savo turimų eksponatų ir medalių iškovotų ir kamoliukų, kas mums buvo labai brangu ir mes juos iki šios dienos labai saugom. O svarbiausia, kas yra, kad mes 59 metais pamatėme knyginę savo Joniškio, tą knygą stalo tenisas Varekojo. Tai mums atvėrė akis ir mes nuo to kartu taip pamilom tą stalo tenisą, kamuoliuko šokavimą, ką mes iki šios dienos net užmiršti negalime. Stalo tenisas tai inteligentiškas, labai kultūringas, švelnus, be jokių traumų žaidimas, todėl jį kiekvienas gali mylėti ir ypatingai moteris. Jau aš nežinau, švelnesnio dalyko kaip stalo tenisas ir to kamuoliuko bumsėjimas gražus, nu tiesiog yra malonu. Tenisas pasiekė lietuvą, tai studentų dėka, studentai dėka viešėjo. Ir Anglijoje, ir Prancūzijoje, ir Vengrijoje, ir Latvijoje būdavo. Latvijoje labai anksti pradėjo, jie dalyvaudavo pirmose čempionatuose, net tarp kitko į Rygoje gimęs gerbiamas Varekojis. Tai va, tai susiję tiesiog malonu, nes Ryga, Šiauliai mums labai geras buvo toks tas atstumas ir va, visi šitie reikalai sprendėsi labai gražiai. Tai Vilius Varekojis vienas garsiausių Lietuvos stalo tenisininkų ir jis yra Lietuvos asmeninis čia iškovojęs 23 aukso medalius. Dar kol kas nieks negali jo pralenkti. Vienas iš aukščiausių pasiekimų. Jis dalyvavo keturiuose pasaulio čempionatuose. 36 metais Pragoje, 1937 Badbadene Austrijoje, 1938 Londone ir 1939 Kaire Egipte 13 pasaulio čempionate. Lietuvos rinktinė Vladas Dzindzeliauskas, Vilius Varekojas, Mikailas Duškesas ir Nikolskis iškovojo ketvirtą vietą pasaulyje, ko mes labai džiaugiamės ir labai sunku pasakyti, kada ta Lietuva pasieks tokį aukštą lygį, kaip mūsų seniorai buvę prieškario stalo tenisininkai. Nu ką, Varekojas daugkartinių varžybų nugalėtojas, prizininkas, organizatorius, treneris, daug pasiekęs, daug užauginęs sporto meistrų. Tai buvo sporto meistrų lenktynės Lietuvoje anksčiau. Bronė Balaišienė Vilniuje trenerė, Julija Rupšienė Šiauliuose, Leonas Reika Kaune ir Vilius Varekojas Panevėžy. Tai buvo keturiukė tokia muškietininkų, kurie kovojo kiek kas daugiau sporto meistrų. Tikrai paruošta Kondrotaitė, Padaigytė, Rybakovas, Vaidžiulis, Brendelis, Bagužis ir nekalbu apie trenerį Janėną ir jo auklėtinės ir panašiai. Panevėžys tikrai garsi sporto, stalo teniso mokykla. To linkime toliau judėti, džiaugtis ir
sėkmės. Šventės dalyviai turėjo galimybę susitikti su stalo teniso veteranais, išbandyti jėgas stalo teniso žaidime, pasižiūrėti filmą Stalo tenisas su variakoju, bei apžiūrėti stalo teniso istorijai skirtą parodą. Taip, aš vaikystė vieną iš sporto šakų, ką esu treniravęsis, buvo stalo tenisas ir pirmas mano treneris, Algis Janienas. Ir tai iš tikrųjų, tai sporto šaka, kuri ugdo koordinaciją, reakciją. Iš tikrųjų, tai labai labai įdomus sportas, įdomus žaidimas, kurį aš žaidžiu ir dabar, o vakarais, kai renkasi veteranai šitoje salėje. Irgi su bendramžiais vėl žaidžiam, tikrai tai labai smagu. Turit kokių pasiekimų savo tenisui? Ne, pasiekimų neturiu. Taip labai džiaugiuosi Panevėžio savo tenisininkais, kurie turi labai daug pasiekimų. Aš pasiekimų neturiu. Mano pagrindinis pasiekimas, kad išmokau žaisti ir mane tas žaidimas džiugina. Noriu padėkoti poniai Aninai, Poviliukui, mūsų administratoriui, direktoriui, kad mus įleisdavo čia sportuoti, kol dar buvo jėgos, noras ir sveikata. Nu, dabar čia sustabdė, sulaikė pandemiją. Aš tikiuosi, kad seni kolegos, seni mėgėjai, visi, kurie pradėjom nuo tokių dienų, kurie prisimena mūsų trenerius, mūsų geruosius žaidėjus, visiems dar palaikys tą sporto šaką. Ir jeigu šitą salę yra palikta mums, mes ją aktyviai naudosimės. Malonu iš tikrųjų grįžti į tą salę, kurioje praleistas mūsų jaunystės, netgi gal ir vaikystės dienos, be abejo ir senatvinės dienos. Iš tikrųjų tai salė šita su labai daug prisiminimų. Čia pradėjau sportuoti, čia po studijų grįžau dirbti, dirbau trenerę, po to vadovavau mokyklai. Ir iš tikrųjų prisiminimai patys gražiausi. Stalo teniso 95-mečiui skirtą renginį organizavo Panevėžio kraštotyros muziejus.